Daug tenka keliauti, daug tenka koncertuoti, daug tenka nemiegot, grįžti paryčiais, paskui reikia anksti keltis, paskui vėl miegot. Nu, toks susibalansavimas visiškai žmogaus organizmui yra. Aš jau ko gero pripratus prie to ritmo esu. Ir man patinka toks aktyvus gyvenimas, tiesiog bet norisi labai, kad išsimiegot, nes kitą dieną ir vėl toks pat ritmas. Pristatome Dormeo Renew. Pagaliau galite išsimiegoti. Tiesiog užtieskite čiužinuką ir jūsų lova bus paruošta išskirtiniam poilsiui. Senas čiužinys ar sofa iškart taps aukštos klasės miego pagrindu. Kai mes įsigijom tą čiužinuką, tai kažkaip tai viskas kaip ir susitvarkė. Ir išsimiegojasi, ir palsėjęs gerai, ir gerai jautiesi tiesiog. Tiesiog atpalaiduoja kūną, aš nemoku pasakyti, kaip tai būna, nes tu atsiguli kaip ant pukų ir tu tiesiog... Taip, tiesiog atrodo prisitaiko prie tavęs. Jo. Dormeo Renew gali būti dviejopo storio, 3,5 arba 6 cm. Pasirinkite jums patogesnį. Nepatogi sulankstoma lova akimirksniu taps svajonių poilsio vieta. Dormeo iš tiesų yra ne pagal kainą produktas tikrai. Labai pigus, labai geras, kokybiškas ir tai yra svarbiausia. Tikrai patariu visiems įsigyti ir pabandyti. Taip, ir tai yra investicija į sveikatą savo. Sveikata yra svarbiausia, manau. Bet tai dar ne viskas. Kartu gausite Dormeo pagalvę, prisitaikančią prie jūsų kaklo ir galvos linijų. Pagalvė pagaminta iš prabangios memory medžiagos, o jos pusės yra skirtingo aukščio.